šitą pranešimo tema nacionalinio Kauno dramos teatro partizaninio marketingo pavyzdžiai skaitys nacionalinio Kauno dramos teatro vadybos skyriaus vadovė, viena iš festivalio netgi teatro sumanytojų, lojalaus darbuotojo pavyzdys, dirbantį teatre nuo dinozaurų laikų, kuomet renginio reklamai pakakdavo plakatus, skrajutės ir skelbimo laikraštį. Agnė Burovienė. Labas visiems. Sveiki kolegos, labai malonu su jumis susitikti ir su kai kuriais gal net ir susipažinti. Ir šiandien mano tema yra partizaninio marketingo pavyzdžiai. Nežinau, gal be mikrofono geriau kalbėti, kaip jau patogiau, nes aš ir taip galiu, nes mikrofonas kažkaip labai keistai. Gerai? Girdite puikiai? Gerai, labai atsiprašau. Taigi, šiandien pakalbėsiu apie partizaninio marketingo pavyzdžius nacionaliniam Kauno dramos teatre. Tai pirmiausia, norėčiau pristatyti mūsų teatrą. Tai yra vienas seniausių profesionalių teatrų Lietuvoje. Per sezoną mes turime virš 330 renginių, apie 6 premjeras. Per sezoną pas mus apsilanko apie 60 tūkstančių žiūrovų ir 30 renginių per mėnesį būna. Bet čia taip vidutiniškai, statistiškai. Aš tik įdomumo dėlį paskaičiavau, kiek pas mus lapkričio mėnesį renginių, tai yra 51 renginys ir reikia užpildyti maždaug 10 tūkstančių vietų mūsų teatre. Tai yra, kadangi teatre yra ne viena vaidybinė aikštelė, tai yra didžioji salė, rūtos, mažoji, ilgoji, tai iš tikrųjų imtis gana nemaža ir stengiamės geriau pažinti savo žiūrovą ir jį sudominti mūsų teatro renginiais. Tai premjeros komunikacija, reikėtų pirmiausia pakalbėti apie pačias premjeras, kadangi Kauno auditorija, nežinau, kiek jūs esate susidūrę, bet ganėtinai konservatyvi, ji mieliau laukia, kol jų draugai apsilankys spektakliuose, dar galbūt draugų draugai, ir jeigu tuomet ateis pas juos rekomendacija, kad jo, spektaklis geras, tuomet tai lems jų apsisprendimą ateiti į spektaklį. Todėl tenka gerai paplušėti, kad žmogui įtikinti patį pirmąjį ateiti į premjerinį spektaklį, ne? Nes visada atsiranda priežasčių, biblioteka kokį gerą renginį pasiūlo, arba kinas gerą renginį pasiūlo, galų gale Žalgirio arena. Na ir iš tikrųjų visi tampam tam tikrą prasme kaip ir konkurentais, ar ne? Bet mes žiūrime į tai draugiškai, viskas tvarko, tiesiog darom tai, ką galim geriausio. Tai pradžiai toksai skaičius pakitęs šį sezoną, todėl kad dabar vadyboje dirba jau 7 žmonės. Vienas iš jų yra reklamos vadybininkas, kuris tiesiogiai su mūsų dizaineriu darbuojasi, atstovas spaudai, žmogus, kuris planuoja repertuarą, yra žmogus, kuris projektus rašo, šį sezoną galų gale atkeliavo pas mus ir yra teatro fabrikas naujiena, dar apie ją išgirsite pažadu. Na, yra žinoma. Vidutiniškai turime 25 standartinės reklamos pozicijas. Vienos premjeros reklamai nuo pačių paprasčiausių skrajučių iki audoro laukia išleidžiama apie 3700 eurų. Na ir paties mūsų šiuo metu populiariausio, aišku, be palato spektaklio, apie kurį esu tikra, kad girdėjote iš savo draugų, ar ne, reklamos kaina buvo 2566 eurai. Na tai iš tikrųjų tikrai menka suma, lyginant su telekomunikacijų biudžetais, ar ne, ir stengiamės vis tiek iš kirvio virti košę ir padaryti kažką, kad tai būtų įsimintina. Ir, na, bent jau statistiškai aš pasižiūrėjau, kad pavyzdžiui, 1965 metais per dieną žmogus pamatydavo 76 reklamas. 70 metais 290 reklamų per vieną dieną. 2005 metais mes matom apie 3-5 tūkstančius reklamų per vieną dieną. Tai yra milžiniškas skaičius, kai tuo tarpu gali apdoroti žmogaus smegenis apie 80 reklamų, ar ne? Tai vadinasi, ir tas skaičius 2005 metų, tai yra dar tuo metu darytas tyrimas, kol nebuvo Facebook'o, Instagram'o, Google Plus. Tai pavyzdžiui, 2017 metų reklamos skaičių, kiek žmogus pamato per dieną, įsijungia savo dar socialinius tinklus papildomai, tai būtų tikrai sudėtinga paskaičiuoti. Ir be to, kad reklamos gausa yra didžiulė, žinoma, kad keičiasi ir pirkimo įpročiai, todėl, kad anksčiau žmogus pamatęs reklamą televizoriuje, jisai nueidavo ir nusipirkdavo. Dabar žmogus, pamatęs reklamą, jis teoriškai gali pasvarstyti,
ar jam verta pirkti, tada palyginti alternatyves prekes, dar galbūt pasitarti su draugu arba kolega, kuris kažką tai yra iš jų vartojęs ir gal tada nusipirks. Žodžiu, reklama tai yra priemonė, kad žmogus pasidomėtų tavo gaminiu ar ne. Ir geriausia, bent jau dabar, kiek žinau, mokslininkai teigia, kad bent jau turi būti 14 reklamos pozicijų, kad jos vieną kitą sustiprindamos žmogui, kaip čia, paskatintų jį ateiti ir įsigyti prekį arba produktą. Taigi, dar nežinodami šitos statistikos, bet dirbdami intuityviai ir norėdami, kad būtų kaip galima geresnis lankomumas mūsų premjerinių spektaklių, būtų pralaužti ledai, nėrėmės iš tikrųjų iš kailio ir sugalvojame kažką įdomaus. Tai tas kažkas įdomaus, aš pristatysiu nuo mūsų pirmosios stotelės, tai yra partizaninė reklama. Tuo metu mes dar nežinojome, kas tai yra, tiesiog buvo noras kažkaip tai paskatinti žmonės atkreipti dėmesį į teatrą, kad neįtų į kažkokius paprastus, galbūt koncertelius, o ateitų profesionalios kultūros ir pažiūrėtų tą dramą mūsų galų gale. Ir tai yra Jurašo spektaklis, apsivalymas, 2011 metais premjera vyko, nežinau, ar matėte kas nors tą spektaklį, nes vis dar rodomas Rūto salėje. Ir be mūsų plakato, programėlės, krajučių, tento ant teatro fasado sugalvom padaryti va tokias lenteles Laisvės alėjos kolombose. Jų buvo apie 50 vienetų ir realiai vienintelis dalykas, už kurį mums reikėjo mokėti pinigus, tai buvo trafaretas. Atėjo mergaitė, praktikantė, pas jūs irgi ko gero praktikantai darbuojasi, ar ne, sakau, klausyk, ar tu galėtum čia padaryti tokį dalyką, čia išpurkšti reikėtų trafaretus ir tada susmaikstyti lenteles. Susiderinom su savivaldybe, su Kauno Švara, kad neišimtų lentelių. Na ir žodžiu, vieną dieną, anksti ryte, mes susmaikstėme lenteles ir laukiam žmonių reakcijos kažkokios. Kokiegi bus ta reakcija žmonių? Tiesiog nekantrus laukimas, kažkas paskambino mums į teatrą, sako, klausykit, čia kažkaip tai turim į tokią, na, tokį kaip ir spėjimą, kad tai yra susijęs su jūsų teatro spektakliu. Taip, sakau, su mūsų teatro spektakliu. Bravo, labai gerai, jau tikimės puikių rezultatų. Ir sekančią dieną pamatome straipsnį, kad mūsų žurnalistai padarė tyrimą ir apklausė žiūrovų, praeivių tiesiog Laisvės alėjos, ką jie mano apie tas lenteles. Na, kokia yra nuomonė? Tai aišku, didžioji dalis gūšė pečiais ir buvo toksai spėjimas, sako, gal čia sektantai kokie švara ar, arba religija kažkokia, tai taip įdomiai bando komunikuoti ir niekas nesusijo, kad tai yra mūsų teatro spektaklis. Iš tikrųjų buvo šiek tiek apmaudu, tuomet bandėm gilintis, kodėl taip įvyko. Nagi, todėl, kad mūsų plakatas atrodė būtent taip, tai vadinasi, tiesiog stilistiškai nebuvo susieta ir tiesiog žmonėm nebuvo pagrindo be to paties pavadinimo. Kažkokiu būdu asociatyviai susieti, kad tai yra spektaklis, ar ne, tapo per sudėtinga. Na, judėjome toliau, bet mums patiko šitas iššūkis, galvom, reikia vystyti toliau. Tai sekantis stotelė, tai būtų 2013 metai, kuomet mūsų teatre Vyšnių sodas statė režisierius Artūras Areima. Nežinau, irgi tikriausiai esate matę. Spektaklis nebuvo ilgai rodomas dėl to, kad žiūrovai sakė, nuobodoka, šiek tiek daugiau veiksmo norėtųsi tame spektaklyje. Bet nepaisant to, mes kaip valdyba stengiamės daryti savo darbą vėlgi kaip galėdami geriau, kad ateitų daugiau žmonių. Nes galbūt kažkam pasirodys labai įdomus, todėl kad paprastai žiūrovai išsisegmentuoja. Vieniems sako nuobodu, kitiems sako įdomu. Net ir tas pats Hamletas yra žiūrovų, kurie sako, nu visiškas popsas, žinokit, nu nepykit, bet nepatinka. Nors pardavimai iš tikrųjų tik įkėlus, per porą savaičių, na jau būna kaip ir 100% salės užpildymas. Tai va, tai žodžiu, grįžtant prie mūsų Vyšnių sodo, tai buvo tikrai didingi metai, todėl kad mes pradėjom bendradarbiauti su mūsų reklamos agentūra, nes iki tol reklamas darydavo pavieniai dizaineriai. Tiesiog turėjom 4 dizainerius, vienam duodavom vieną spektaklį daryti, kitam kitą spektaklio reklamą daryti. Ir mūsų fasadas ir visa reklama atrodydavo kaip tokia kokofonija. Ir atėjusi reklamos agentūra, sako, jums reikia stiliaus savo firminio ir panašiai, tai mes dabar jau labai prabangus turim savo netgi brandbooką, kuriuo naudojamės. Tai va, ir tiesiog sėdint kažkada laukiant mūsų maketo premjerinio ar ne, atskrendant, galvoju, reikia kažką tai įdomu sugalvoti. Visada anksčiau galvom, kad
reikia pasinaudoti Kauno dienos skelbimo skiltimi ir, pavyzdžiui, ne daržovės pardavinėti, o bilietus į spektaklį. Ir gimė mintis tiesiog daryti skelbimą, kad parduodam vyšnių sodą. Ir kol laukiau dizainerio, sugalvojau greitai skelbimuką, kad mes čia parduodam vyšnių sodą ir pačiame miesto centre iš tikrųjų tas skelbimas. Tai skelbimas skambėjo gana paprastai, kad pačiame miesto centre parduodamas vyšnių sodas, tai istorinė vertė turinti sodybą, ilgą laiką priklausiusi garsiai Gerliovų šeimai, o nuo 1953 įtraukta į kultūros paminklų sąrašą. Objektą kviečiame pažiūrėti spalio 4, 5, 6 dienomis, 18 valandą. Ir padaryta tiesioginė transliacija, tiesioginė sąsaja, atsiprašau, su dramos teatro svetainė, kurioje buvo visa informacija apie premjerą. Ir skelbimui patalpinti Domo Pliuse, Latava, Skelbiu, Aruodė, tai mums šita reklama kainavo 12 eurų viso, tai kur sakiau, jau tiek to teatrui dovanojom. Ir labai didelį susidomėjimo skaičių, labai geras buvo rodiklis tas, kad mes galėjom internete jau paskaičiuoti imti, kiek žmonių paspaudė, kiek žmonių perskaitė. Ir tai buvo apie 100 tūkstančių parodymų padaryta, 7 tūkstančiai perskaitimų už 12 litų. Na, iš tikrųjų, skaičiai stulbinantis, sakyčiau, turint omeny, kad mes pro tą stendą, kur kainuoja ten 150 eurų ar ne savaitį, va taip praeinam tiesiog neatsigrėždami. Tai čia buvo mūsų toksai patvirtinimas, kad reikia toliau idėją vystinti. Ir dar patvirtino ir netgi teatrologai, kurių recenzijose atsispindėjo būtent tas parduodamas vyšnių sodas. Ar ne tik, kaip čia sakyti, vaidybinė pusė buvo paliesta, bet ir reklaminė pusė, kas mūsų kaip vadybą, aišku, labai pamalonino, sakė, labai gerai padirbėta. Atsitiktinai turint laiko, turint 5 minutės, bet kartais visai smagių dalykų galima padaryti. Tai va, 2015 metais, aš čia tiesiog rodau tos pavyzdžius, kurie mano galva yra tokie daugiau galbūt pasisekė ir galbūt daugiau matė, nes iš viso apie, nežinau, 15-20 tokių reklamų esam darę ir kiekvieną kartą, kai tik ateina mūsų nauja premjera, sužinome, kad bus premjera, mes stengiamės persiskaityti informaciją apie tą premjerą, pasikalbėti su mūsų režisieriumi apie ką tai bus ir galvoti be to, kad tai bus standartinis ar ne pranešimas visuomeniai, saitas, plakatai, outdooras, naujienlaiškiai, SMS-ai ir žodžiu, visai kaip tik galim, žinoma, socialiniai tinklai padaryti kažką tai tokio išskirtinio. Bet, nu, vat, labiausiai pasisekė, ko gero yra šitie. Tai mūsų čia yra Hamleto partizaninė reklama, kurią darėme 2015 metais, pasikvietę savo vėlgi praktikantus, kurie kartais turi tikrai gerų idėjų ir jeigu su jais pakalbė ir bandai išvystyti kažkokias mintis ir suteikė atsakomybių, tai jie tikrai šauniai darbuojasi. Tai tiesiog nusprendėme, kad Hamletui geriausia bus pasitelkti citatą iš pjesės, todėl kad visi žinom puikiai Hamletą, esame skaitę, na gerai, kas puikiai, kas nepuikiai, bet žinom. Ar ne, ir citata buvo vaidinimas geriausias pastai bus, kur jūsų sąžinė įklius. Ir pasirašo Hamletas. Na, tai tarytum tokia kaip ir žinutė, ar ne, kaip ir žinutė žiūrovam. Visa tai buvo trafareto būdu, užpurkšta dažais ant permatomos maisto plėvelės. Ir vėlgi laukiame atsakymo kažkokios tai reakcijos žiūrovų, todėl kad labai įdomu. Ir šį kartą irgi sulaukėme reakcijos, bet ta reakcija kinta su laiku. Aišku, priklausomai nuo to, kur daroma yra reklama. Tai šiuo atveju viskas jau persikėlė į socialinius tinklus, jau matome, kad prasideda fotografavimas, šėrinimas, jau tokie virusai, ar ne, tarytum, kai žmonės patys komentuoja, laikina, dalinasi tik tai tas grotaženklės arba hashtagus, reikia atrinkti, kas maždaug galėjo pasidalinti. Tai buvo toks virusėlis, dabar aš tiksliai skaičiai iš tikrųjų nepasakysiu, bet galiu pasakyti sąnaudas šito dalyko, kad tai buvo 49 eurai už trafaretą ir dažus, gavom paramą plėveliai, kai paprašėm, kad būkit žmonės, mes čia norim reklamą gerą daryti, ar jūs prisidėsit, jūs irgi pakomunikuosim, jo prisidėsim gerai. Tai siuntėm, bendradarbiavom ir tikrai buvo šaunus rezultatas. Ir Žygimantas Amelynas padarė grafitį, jisai irgi maloniai prisidėjo, tai tas
partizaninės reklamos, jos tokios būna kaip tarytum kolaboracija, kur prisideda ir atlikėjai, ir paramos davėjai, ir vadybininkai, ir kartu va, daromas toksai mini tinklas, mini projektas dar kitam didesniam projektui. Ir mums patiems tai būna patirtis, kuomet mes gaunam kažkokį tai atsakymą ir feedbacką. Tai va, ir džiaugiamas, kad Hamletui, žinoma, kadangi tai yra klasikinė pjesė, daug reklamos ir nereikėjo, tai buvo keli tie plakatai ir pagrindinis mūsų akcentas buvo ta plėvelė Laisvės alėjoje, kurią iš tikrųjų daug derinom su savivaldybe, nes pirmiausia reikia savivaldybės leidimą gauti, kad būtų galima tokius nestandartinius dalykus daryti, nes kitą dieną atrasim šiukšlynose išmestą, todėl kad šito eina Kauno švara, sutvarko ir panašiai. Tai va, ir jau čia iš ryto, aš galvoju, dar kol nebuvo medžiai apkabinėti plėvelėmis, galvoju, išeisiu, pasižiūrėsiu, kaip čia atrodo tas mūsų įvykdytas projektas, kaip jisai pasisekė ir kaip ten viskas gražu. Ir išėjusiu ryte į darbą, pamatau, kad nevykėlio plakatai prie kiekvienos mūsų plėvelės yra prikabinti Artūro Reimos teatro premjera. Tai vat kartais pagalvoju, kad na, kai kurie mūsų kolegos, draugai pasinaudoja mūsų idėjomis ir prisijungia. Tai aš sakiau, Artūrai, jeigu to kitą kartą bus noras kažką tai kartu daryti, tai darykime kartu, nedaryti tokių dalykų, negalima gaidinti kitų žmonių įdirbio, nes tikrai daug pastangų deda. Tai va. Ir ketvirta stotelė yra mūsų festivalis Nerk į teatrą. Iš tikrųjų, gana jau didelio įdirbio sulaukęs festivalis, daug renginių turime, bet problema dažniausiai būna ta, kad labai sunku jaunimą yra pritraukti. Manau, kad mes visi susiduriam su ta pačia problema. Mokytojai gerai ateina, suaugę žmonės brandus, tvarkoj ateina. Bet jaunimą būtent išjudinti taip, kad atkeliautų į dramos teatrą, patys įsigytų bilietus, nesvarbu, kad tai kainuoja vienas euras, bet kur ta bilietų kasa, tamai prie Vero kafe, ai, prie Vero kafe, gerai, žinau šitą vietą. Tai tiesiog su jaunimu turime tikrai nemažų problemų ir vis bandom kažkaip tai prie šito klausimo sugrįžti ir jiem reklama, natūralu, kad turėtų būti specifinė ir kažko tai irgi patraukianti akį. Ir sugalvojame, kadangi Nerk į teatrą pagrindinėme vizuale yra naudojami plaukmenys, lastai dar kitaip vadiname, ar ne, kad reikia tiesiog Laisvės alėją panaudoti irgi kaip mūsų reklamos aikštelę. Prie soliukų Laisvės alėją išdėliojant lastus ir ant fontano mūsų Laisvės alėjos simbolio galbūt uždėti tokią kaip ir kepurę, kurioje būtų sąsaja su festivaliu tiesioginė. Na, pavyzdžiui, nėra fontane vandens, tai Nerk į teatrą, ar ne? Ir per žaismę surasti būdą pritraukti tą jaunimą. Ir šitas vėlgi festivalio irgi pirkimo įpročiai bilietų yra tokie, kad atėjus renginį nežinai, ar atei žmonės įsigyti bilietų ar ne, todėl kad tai yra ne spektaklis, spektaklyje paprastai būna bilietai perkami iš anksto gerokai. Na, o festivalyje perka momentiškai. Jeigu būna 4 nupirkti bilietai, tu nežinai, ar susidarys grupė ar nesusidarys. Tai iš tikrųjų visada būna rizika ir festivalių tik mes labai, kaip čia pasakyti, neskanduojam už festivalius, nes turim daug darbų, bet šita reklama iš tikrųjų suveikia, todėl kad tais lastais vėlgi buvo virusiukas toks paleistas socialiniuose tinkluose. Žmonės mielai fotografavosi prie lastų, mielai dalinosi lastais ir po savaitės lastų Laisvės alėjoje susilaukiu skambučio iš policijos, sako, laba diena, ar čia jūs Agnė Burovienė, jų galvojau prisidirbau, sakau, tai čia aš. Sako, šia dėl tų lastų skambinu, galvoju, kas yra, nes viskas kaip ir suderinta ir su savivaldybe, ir su policija, perspėta, lastai ryškus, kad žmonės neužkliūtų įdami, jie pritvirtinti. Sako, žinokit, sugavom naktį žmogų, kuris pavogė lastus nuo fontano, ateikit pasiimti, gerai, sako, pareiškimą rašysit ar nerašysit tam žmogui, sako, paleiskit tą žmogų, geriau bilietą į teatrą, lai atkeliauja pasižiūrėt, kur čia nuplauksiu tais lastais. Tai būna kartais ir tokių situacijų. Na ir mūsų paskutinė stotelė, tai yra mūsų spektaklis Žydroji paukštė. Tai yra šio sezono premjera. Tai yra premjera skirta visai šeimai. Ir na, labai, labai džiaugiamės, todėl kad mūsų teatre trūko gražių spektaklių šeimai ir vaikam, nes visgi tai yra žiūrovų auginimas, ar ne, kad ir kaip bebūtų.
Nes jeigu vaikai neturės įpročio lankytis teatre ir lankytis būtent tame teatre, faktas, kad mes tiesiog bus sunku jį prisitraukti, sudominti, sugrįžti. Tai džiaugiame šitą premjerą ir vėlgi tai buvo nemažas iššūkis, kaip reklamą įdomiai pateikti vaikams, nes paprastai mes turime 2 savaites iškomunikuoti renginį. Tai yra tikrai mažai, todėl kad momentiškai, na kiek, premjera laikoma 3 spektakliai, ar ne, ir jeigu tai yra didžiojoje salėje, tai yra 1500 vietų ir 1500 žmonių, tu turi sudominti, kad jie atkeliautų ir įsigytų bilietus. Ir kol būna padaryti maketai, kol būna užsakytos vietos jau anksčiau, bet problema būna paprastai vat, su maketais, su tuo, kad režisierius atrastų laiko pasikalbėti. Tai būna 2 savaitės likusios tokiai sklaidai padaryti ir per 2 savaites reikia suskunduoti taip, kad ateitų, kad nusipirktų, pralaužti ledus ir galų gale gal net ir parašytų kažkokį tai atsakymą, kuo irgi džiaugiamės ir norim tą išprovokuoti bendravimą. Tai va, tai perskaitėm visgi kaip visada pjesę, susitarėm susitikti su režisieriumi, išbildenti pagrindinės mintis ir idėjas. Ir kažkaip gimė mum bekalbant tokia mintis, kad būtų faina visai, kaip matom, čia narvelis pagrindinis, ar ne, toksai akcentas ir nuotraukose, ir plakate. Galbūt kažką su tuo narvu daryti, na gerai, galvojam, ką čia su tuo narvu daryti. Tai galbūt daryti daug narvų ir vėlgi tą laisvės mūsų alėją šalia turimą kažkaip papuošti ir padaryti na, tokį akcentą spektaklio reklamą. Nes faktas tas, kad tikrai nors ir nemažai lėšų yra išleidžiama mūsų ir lauko reklamai, ir radijo reklamai, jie nesulaukia tokio didelio efektyvumo ir žmogaus akis neužkliūva. Todėl, kad mes na, tam tikrą prasme jau esame tokį skiepą turinti žmonės, kurių nu, nebereaguoja, tiesiog praeina. Tai ta reklama, mano galva, buvo viena iš efektyviausių mūsų darytų partizano per visą tą laikotarpį. Tai buvo 50 tokių narvelių padarytų, stengiamės per gražiai nedaryti, nes žmonės žino pas mus, o kaip su tais lastais. Tai tiesiog paprasta primityvų narvelį, į kurį įdėjome tokį užrašą, kad jeigu rastumėte žydrąją paukštę, prašome ją atiduoti mums. Žinoma, nepasirašome, nes tai yra partizaninė reklama ir vienas iš partizaninių reklamų principas tai yra, kad nebūtų jokių parašų, tu turi sudominti taip, tai turi taip suveikti, kad žmogus pats norėtų ieškoti pagal raktinius žodžius, pagal tai, kas jame vaizduojama, pagal vizualą, atkapstyti, kas tai yra per renginys. Nes vėlgi esame įpratę labai patogiai informaciją gauti, kas, kur, kada, ar ne, kada vizualas gražus būtų. Tai šiuo atveju tie partizanai, jie tokie stumia į šiokią tokią nepatogumo situaciją, kad žmogus užkliūvatis, kai kurie praėjo ir praeis, tikrai. Bet yra nemažas segmentas žmonių, kurie užkliūvatis ir, ką aš sakiau, tie virusai pradeda dalintis. Pradeda dalintis, pradeda klausti, gal žinot, gal kažkas tai matė. Ir šitas mūsų narvelis iš tikrųjų pasiteisino labiausiai. Buvo 50 narvelių, čia mes išleidom 300 eurų su viskuo, su žaliavom. Ir iškabinom Laisvės alėjoje, pradžiai galvojom ant medžių, kad labai gražiai atrodė, tiesiog Laisvės alėjoje, nuo liepų nuleisti, gražus narveliai. Bet tuo metu buvo skandalas dėl pjaunamų medžių ir savivaldybė sakė, nes čia dar mačiau per balkoną išmestas, kad negalima kirsti medžių, taip kirsti medžių negalima, bet mes norėjom juos papuošti, bet na, reikėjo varianto B ieškoti. Tai mes turėjome 3 dienas, kad greitai pakeisti strategiją, nes jų narveliai buvo padaryti, nes buvom gavę sutikimą, okei, darykite, na, jie medžiu, viskas gerai, paskui skambino savivaldybė, sako, žinai, tada šitą situaciją karštėja, kažką tai kito sugalvoti. Tai padarėm tiesiog tokius nuo suoliuko lankus, kad tai būtų prie suoliuko. 50 narvelių, kuriais vėlgi žmonės mielai laikino, mielai šėrinosi ir tie narveliai mūsų tapo netgi tokie interaktyvūs, todėl, kad matom taurelės įdėtas su rožėm kompozicija paruošta, kažkas plunksnelių įdėjo, kažkas trupinėlių įdėdavo ir kiekvieną kartą žygiuodami Laisvės alėjo pietaut vis užmesdavo akį pasižiūrėti, kaip tie mūsų narveliai laikosi ir nebuvo tikrai problemų, kad ten sulaužė, ten kažkur sudaužė arba netvarkojo, buvo kaip nulenkti, reikėdavo atstatyti. Tai irgi reikėtų įvertinti, na kaip čia sakyt, santykį tą vartotoją ar ne ir objekto, kurį mes darome, kaip išprovokuoja. Tai šiuo atveju provokacija buvo tokia pozityvi.
todėl kad žmonės vis norėjo kažką įdėti ir pagražinti tuose narveliuose. Tai va, tai žodžiu, tokia mūsų, kaip čia sakyti, istorija partizaninės reklamos. Ačiū Jums, kad klausėte. Ir šio sezono mūsų šūkis 100 priežasčių emigruoti kultūrą. Žmonės klausia, klausykit, kodėl Jūs ten migruojate tą kultūrą. Tai idėja yra tokia, kad mūsų siekis buvo apjungti, nepasilikti tik teatre, kaip praeitais metais mes sakėm, lai dramos lieka teatre, ne? O tiesiog norim paskatinti žmonės emigruoti ne tik į teatrą, ateiti lankytis ne tik teatre, bet ir vis tik tai kine ir bibliotekose, todėl kad darom iš tikrųjų vertingus produktus ir mes manom, kad galų galė ir mums patiems laikas apsijungti. Todėl labai ačiū organizatoriam, kad visus sukvietė ir kad suorganizavo čia tokią konferenciją. Dėkui.